what a game was this. It was an incredible game to watch as a fan, but not as a coach, because from coach's side, we gave them the game on regular time. On first overtime, happened the opposite, and we saw what happened on the second overtime. Of course, I am happy about this win, and especially after second overtime on the last second, but I'm happy, and I spoke with the players about our desire and about our effort on the last 15 minutes. On the last 15 minutes, we dive on the ball, we play defense, we go first for every bound, everyone was fighting, and I think this is the big lesson that we need to keep from this game, that we need to approach this game, every game, 40 minutes with this mentality, not on the last 15 minutes. If we take this lesson and we are ready on, and then we start on Saturday game and we approach it like this, it will be a totally different team. Of course, I would like to say I'm not a coach that always say about injuries, about problems, but right now it's a difficult situation for us. Žigić had a problem, he didn't play. De Zur is without practicing, only play the game. Nate is out. Martinez is out. It's hard for me to manage this situation, but it is what it is, and we need Saturday to go with great concentration, with great energy, to play one team that I respect a lot. They have a talent, and it will be an important game for us. So we can relax today, but from tomorrow, we need to find a way, physically and mentally, to be ready for the next game. Tai treneris Jorgijos Vovras sakė, kad neįtikėtinos rungtynės, puikios žinoma žiūrovams, bet tikrai ne treneriams, ir žiūrint iš trenerio perspektyvos, tai tikrai buvo įtemptos ir visokios kokios tik rungtynės. Ketvirtajame kelnyje trenerio komanda turėjo galimybę užbaigti rungtynes, iškovoti pergalę, bet turėjo 5 taškų pranašumą, bet nepavyko to padaryti. Taip pat ir buvo pirmajame pratesime, kur Jonavos IBET taip pat turėjo tokią pačią situaciją, bet irgi pergalės iškovoti nepavyko ir viskas ėjo į antrąjį pratesimą. Tai, bet aišku, treneris sakė, kad džiaugiasi pergalę, kalbėjo su savo žaidėjais apie nusiteikimą, norą kovoti. Jo komanda paskutinės 15 minučių tikrai puikiai atrodė ir viską darė. Kovėsi, bet treneris sakė, turi jo komandą taip kovoti 40 minučių ir kitose rungtynėse su tokiu nusiteikimu. Treneris taip pat minėjo, kad turi išmokti šią pamoką ir nebedaryti tokių klaidų. Taip pat sakė, kad šiuo metu turime žaidėjus su traumomis, tai Žygis turi smulkę traumą, dėl to šiandien nežaidė. Dešiūras nesitreniravo, pastaruoju metu tik tais šiandien žaidė rungtynes, bet kaip sakė treneris, yra kaip ir aš, šeštadienį turime gerai nusiteikti prieš talentingą komandą, bus sunki kova ir svarbios rungtynės. Mažai ką galiu komentuoti po tokių rungtynių. Džiaugiuosi komanda, kad kovėsi, rungtynės nelengvos, dabar svarbu po tokių dviejų pratesimų, kuo greičiau atsigauti, nes laukia LKL mačas. Džiaugiuosi, kad tempėm. Manau, kad šiandien mes laimėjom, tik tai buvo šiandien fortuna, ne mūsų pusėje. Ta fortuna turėjom užsitarnauti savo koncentraciją. Keletą žodžių apie Briutomą. Vau, pasirodymo 61 naudingumo balas, vienas įspūdingiausių per Lietuvos krepšinio istoriją. Neseku tokios statistikos. Ką, komanda pralošė, džiaugsmo nėra, rūbiniai tikrai džiaugsmo nėra po tokių rungtynių. Manau, kad šiandien mūsų pergalė buvo. Tai rytoj poliso diena nebijotinai? Manau, kad atsistatymo po tokių rungtynių reikia dienos.